Žalgirio krepšininkai vakar Kaune 83-71 įveikė Barselonos klubą. Žalgiriui tai jau 4. pergalė paeiliui, o namuose žalgiriečiai vakar šventė jau 7. pergalę iš eilės. Kaune Žalgiris nepralaimi nuo praėjusių metų gruodžio, o į 21 sezono pergalę kauniečius vedė 18 taškų pelnęs, 11 kartų kamuolį atkovojęs bei 2 varžovų metimus blokavęs Mozesas Fraitas. 28 naudingumo balus surinkęs vidurio puolėjas po pergalės prieš Barceloną akcentavo bendrą komandos tikslą. Tiesiog norime laimėti. Visi čia nori laimėti. Ši energija, šis kovingumas užkrečia. 12 taškų varžovus įveikęs Žalgiris didžiąją šio pranašumo dalį susirinko 4. kėlinyje, kurį laimėjo 9 taškais. Šiame ketvirtyje, kaip įprasta, spindėjo Silvenas Francisko. Per pirmuosius 3 kėlinius nei vieno taško nepelnęs prancūzas 4. surinko 14, nors per pirmas 30 rungtynių minučių buvo galima matyti vis krepšio netrišančio Francisko nervus, neprasčiau matėsi ir komandos draugų palaikymą savo lyderiui. Visi mes žinom, paskui 4. kėlinį bus kamuolys ir kas spręs rungtynės, tai aš jam pasakiau. Nenoriu skambėti, kad išpranašavau, bet ne pirmą kartą žinau, kad taip. Francisko neslėpia, toks komandos draugų palaikymas reiškia labai daug. Jaudinausi tik dėl to, kad metimai, kurie man atrodė geri, neįkrito. Turėjau atrasti vietą, iš kurios galėjau pataikyti, bei, kad ir kas nutiktų, kurti komandos draugams. Kai pradėjau pataikyti metimus, visi buvo labai laimingi ir aš buvau laimingas dėl to, kad jie mane šitai palaiko. Tai yra neįtikėtina. Pastaruoju metu Ispanijos žiniasklaidoje vis dažniau pasirodo gandai, kad Barcelonos ekipa kitą sezoną savo gretose nori matyti Silveną Francisko, o Mozesas Fraitas tariamai jau yra pasiekęs susitarimą su šiuo klubu. Pats aukštaūgis teigia šių kalbų nesekantis. Nekreipiu į tai dėmesio, rūpinosi Žalgirio sezonu. Reguliariajame sezone mums liko 3 rungtynės. Kad ir kokie gandai sklandytų, su Žalgiriu būsiu iki tol, kol laimėsime Lietuvos krepšinio lygą, o tada žiūrėsime. Dėl gandų nesirūpina ir aukštaūgio tobulėjimų besidžiaugiantis Tomas Masiulis. Nesvarbu, jis pasirašęs, nepasirašęs, iš išgaitų oficialiai nieko nežinau, bet tikrai smagu, kad jisai tokius žingsnius dėjo į priekį ir jis yra dabar vienas geresnių centrų, taip tą įrodinėja kiekvieną dieną žaidimų. Visų rungtynių metu Žalgiris jautė sausakimšų tribūnų palaikymą, kuriuose esantis aistruoliai savo ruoštų jaučia viltį šį sezoną Žalgirį vėl pamatyti finalo ketvirtą. Tarp jų vakar buvo ir beveik prieš 27 metus Žalgirį iki pat Europos viršūnės atvedęs Jonas Kazlauskas. Masiulis nuoširdžiai dėkojo buvusiam treneriui. Su pirma, tai tikrai žmogus, į kurių lygiuojas ir kuris mane netvedė man, aš su juo laimėjau didžiausius savo laimėjimus kaip žaidėjas ir mane pakėlė į tą lygį iš niekur, galima sakyti, taip, kad aš jam esu be galo dėkingas. Vasarą, kai jau pasirašiau, mes buvom trumpam susitikę, trumpai pašnekėjome, paklausiau jo patarimo, tai tikrai man tie patarimai jau yra aukso vertės ir trumpi, aiškus, bet tikrai didelis dėkui jam ir aš esu čia irgi dalis dėl to, kad jisai daug davė man. Po šių rungtynių 6. vietoje reguliaraus sezono lentelėje liekantis Žalgiris pagal pergalių skaičių susilygino su 4.-5 vietas užimančiomis Tel Avivo HPL ir Valensijos ekipomis. 4. ar aukštesnė užimta pozicija užtikrintų namų aikštelės pranašumą ketvirtfinalio serijoje. 6. vieta – patekimą į ketvirtfinalį praleidžiant įkrintamųjų etapą. Visos 4 komandos šiuo metu užimančios 7-10 vietas vakar pralaimėjo.